pats sau herojus. Labas rytas, žinių radijo klausytojai, su jumis rubrika pats sau herojus, nauja tema, bet prieš tai pasisveikinkim. Labas rytas. Labas rytas. Šiandien mes kalbėsim apie treniruotę sportą su savo kūno svoriu. Nuostabi tema ir labai įdomi tema, ir žmonės kartai taip pamiršta, nes įsivaizduoja. Jeigu mes kalbam apie sportą, apie gražų kūną, mes įsivaizduojam raumenyną, be jokios abejonės raumenynas įsivaizduojamas su svoriais ir su visokiom kitokiam treniruotėm, kur reikėtų tampyti, tempti, ten žodžiu, nežinau. Bet mes pamirštom paprastą labai dalyką. Jeigu mes nemokame padaryti pritupimo, jeigu mes nemokame padaryti atsispaudimo, jeigu mes nemokame laikyti vadinamos lentos, arba jeigu mes nemokame padaryti elementarių bazinių pratimų su savo kūno svoriu, galbūt mums nederėtų ir eiti ir kilnoti ten, sakykime, svorius, galbūt mums reikėtų pradėti nuo bazės. Tai va šiandien pabandykim pakalbėti apie tam tikrus privalumus, o galbūt netgi ir trūkumus treniruočių su savo kūno svoriu. Pirmiausia, tai yra patogumas ir... Patogumas, du kartus patogumas. Žinai kodėl? Nes yra patogu, kadangi nereikalauja jokios papildomos įrangos ir patogu, nes gali daryti bet kur. Tau tiesiog reikia erdvės, o tą erdvę gali rasti ir miške, ir sporto salėje, ir namuose, ir visur kur. Čia yra pats svarbiausias privalumas. Aš, pavyzdžiui, planuoju atostogas ir aš tik tai galvoju apie tai, nes aš žinau, kad aš galėsiu tai laisvai bet kur pasportuoti. Ant namo stogo, paplūdimy, ant žolės, miškelyje. Žodžiu, reikia 2 kvadratinių metrų, taip, kad tu galėtum tai padaryti. Daryti, pasportuoti pilną įvairių programų, pilną treniruočių, bet tai nereiškia, kad tu esi visiškai ramus ir saugus ir tu gali tai daryti. Kaip ten bebūtų, mes vis tiek privalome eiti pas trenerį, pas specialistą, jeigu mes tai darome pirmą kartą, jeigu mes pradedame ir turime išmokti net ir su savo kūnu elgtis. Taisyklingą laikyseną turėti, turime taisyklingą kūno padėti, gražias amplitudės didelės, stebim savo paslankumą ir įvairius kitus dalykus ir mokomės tiesiog atlikti bazinius pratimus. Taip, šalia to galim paminėti, kad galima puikiai treniruoti ištvermę ir jėgą. Nebūtinai sprogstamąją jėgą, bet tiesiog vienoje treniruotėje su savo kūno svoriu tu gali treniruoti ir savo ištvermę, ir savo kūno jėgo ir jos galimybė, jo galimybės. Jo, kitas dar niuansas yra tai, kad iš esmės mes galime savo kūno svorių treniruotės daryti ir pritaikyti tiem žmonėm, kurie nenori eiti į sporto klubus, taip, arba nenori eiti, sakykime, į kažkokias tai viešas vietas, ir arba kurie, sakykime, neturi pinigų. Nu, ta prasme, tai yra visiems prieinama. Mes neturime naudoti jokių priemonių, taip, jos yra, ta prasme, nieko nekainuoja. Ir tu gali pasidaryti labai daug, kaip tu ir minėjai, pratimų, kurie praktiškai apkrauna visą tavo kūną. Ir kitas niuansas dar yra, kurį noriu pabrėžti, tai yra puikus būdas apskritai pradedantiesiam. Aš jau apie tai užsiminiau, bet pradedantiesiams, kurie nori, sakykime, kažkokio progreso, nori savo... sakykime, savo kažkokį tai stebėti tobulėjimo, tai va, jiems tikrai reikėtų pradėti nuo darbo su savo kūno svoriu. Taip, ir yra nenobodu. Tu gali savo kūno svoriu rasti skersinį ir pabandyti pristraukti prie jo. Gali rasti lygiagretes, kur naudojamas, pavyzdžiui, tikrai galima net ir mieste rasti nemažai erdvių parkų, kuriuose galima su savo kūno svoriu naudojant, pasportuoti, naudojant kažkokią tam tikrą įrangą šalia, bet papildomą svorio nereikia, nes tu jau svorį nešiojas kasdien savo. Tai vat apie tai irgi norėjau paminėti, tas vadinamas kalistenika, sporto rūšis, gatvės sporto, kuri yra apie lygiagretės, kuri yra apie skersinius, ant jų yra begalė pratimų ir ten jau yra tokie pažengę pratimai, ta prasme, netgi ir atletas, kuris šiek tiek sportuojantis, jisai nekrai ne visi gali padaryti atsispaudimą ant lygiagrečių arba prisitraukimą ant skersinio, ir ten dar begalė įvairių dalykų, kur galima apkrauti visą savo viršutinę kūno dalį ir ne tik. Tai ką norėjau pasakyti, kad vat, būtent gimnastai, pažiūrėkime į gimnastus, pažiūrėkime į gatvės sportininkus, pas juos visus yra be galo gražus kūnai, tokie estetiški, tokie visi subalansuoti, tokie kaip ryškus, ir iš tiesų pas juos netgi gali būti tas pats, sakykime, poodinio riebalinio sluoksnio procentas, tačiau jų kūnai gali atrodyti daug kitaip, nes būtent stabilizatoriai visi, jie labai labai stipriai išryškėja, kuomet mes darome pratimus panašius į gimnastiką, tai yra skersiniai, tai yra žiedai, tai yra lygiagretės ir panašiai. Taip, taip patys parkūro specialistai arba praktikuojantis parkūro žmonės, jo, kurie tiesiog laisvas judėjimas mieste ir įveikimas kliūčių mieste. Taigi puikus pavyzdys, kaip galima savo paties kūno svorį naudoti ir treniruoti savo
savo kūną ir ištvermę. Bet to treniruoti, renkantis treniruotės savo kūno svoriu, nebelieka pasteisinimų. Nespėjau nusipirkti svorio arba dar kažko panašaus. Taip. Tu jau turi viską, ko reikia ir visą reikalingą įrangą, visą sporto salę, pavadinkim, kabutėse, su savimi ir jie nešiojasi visur ir visada. Ir tiesiog atsiranda įkvėpimas ir tu gali čia ir dabar tai padaryti. Va, tame yra privalumas. Ta prasme, tu namie, pažiūrėj kažkokį motivacinį video arba išgirdai kažką per ar pamatėjai Facebook'e ir iš karto gali paimti pulti ir daryti visą šitą reikalą. Tai yra labai didelis pliusas. Ir dar vienas dalykas, tikriausiai irgi labai svarbu, labai naudinga yra kaitolioti treniruotės. Plaukikam ateiti pasportuoti su savo kūno svoriu, kelnojantiems svarmenis, vėlgi padaryti tam tikrų ištvermės pratimų, ateina dirbti su savo kūno svoriu, važinėjantiems dviračiais ir bėgikams labai būtina tai daryti. Na ir manau, kad bet kurią sporto šaką šiaip ir turėtų būti protingi treneriai, jie turėtų taip rekomenduoti. Taip, tai turbūt mes neteigiam, kad sportas savo kūno svoriu yra geriausias, bet tikrai sakom, kad tikrai galima puikių rezultatų pasiekti sportuojant su savo kūno svoriu. Jo, rinktis tai, kas jums geriausia. Iš tiesų yra ir labai daug kritikų, na, kurie sako, kad labai daug susižalojusių, labai daug ten mirties atvejų, ten širdis gadina žmonės. Taip tiesa. Tie, kurie nemoka, nei kartu to nedarė, nedarykite to atsistoję prieš televizorių iš karto pilnų pajėgumų. Išmokti reikia pas trenerius, pas specialistus, kineziterapeutus, o tada galima judėti. Ir turėti įvairovę, treniruočių įvairovės pasirinkimas yra geriausias būdas smagiai sportuoti, o ne tik tai kankintis, ar ne? Taip. Tiek šiandien mūsų klausytės, jūs klausytės rubrikos Pats savo herojus, visų mūsų laidų įrašus rašyti žinių radio tinklalapyje žiniuradas.lt ir MyHero bloge. Einu daryti pristraukimų. Eikime, ar atsispaudimų. Pats sau herojus.